Šiandien laidoje Aiškinsimės, kur yra Izraelis ir Palestina, bei kodėl ten vyksta karas. kalbėsime apie internetinės patyčias ir sužinosime, ką daryti su jomis susidūrus. Mokysime žaisti golbolą ir išgirsime, kas yra baltoji lazdelė. Orai! Ateinančias 4 dienas Lietuvoje lis labai gausus lietus. Tikra rudeniška romantika. Paskui po savaitės taipogi lis lietus. Ir dar po to 2 savaitės lis lietus. Ir tada dar mėnesį visą lis lietus. Ir po to visus pusę metų lis lietus. Švietimo ministerija ieško būdų, ką daryti, kad Lietuvos moksleiviai daugiau judėtų ir domėtųsi sportu. Nacionalinė sporto agentūra internete pradėjo skelbti informaciją apie organizuojamus įvairių sporto šakų renginius, kuriuos mokiniai su mokytojais gali nemokamai stebėti arba net savanoriauti. Taip pat į savo mokyklą galima pasikviesti sportininkus ar trenerius. Tikslas, kad fizinio ugdymo pamokos būtų įvairesnės, kad moksleiviai susipažintų su daugiau skirtingų sporto šakų, o apie jas žinodami norėtų jomis užsiimti ir sportuoti. Prieš savaitę Lietuvoje įvyko pirmasis Seimo rinkimų turas. Daugiausiai balsų ir vietų Seime gavo Socialdemokratų partija. Antri liko iki šiol valdžioje buvę konservatoriai. Trečioje vietoje nauja partija Nemuno aušra. Bet per Seimo rinkimus balsuojama ne tik už partiją, o ir už vieną kažkurį politiką, kandidatuojantį apygardoje, kurioje rinkėjas gyvena. Tose apygardose, kur per pirmąjį turą atsiranda aiškus lyderis, jis ir keliauja tiesiai į Seimą. Jei ne, antrajame ture susirungia 2 daugiausiai balsų gavę kandidatai. Tik po antrojo turo paaiškės, kiek kuri partija iš viso gauna vietų Seime ir su kuriomis kitomis partijomis jai teks susitarti, kad galėtų kartu sudaryti vyriausybę ir valdančiąją daugumą. Tai yra narių dauguma Seime, kuri svarbi balsuojant už įstatymus. Amerikoje kelios valstijos smarkiai nukentėjo nuo uraganų. Prieš mėnesį Florida, Šiaurės ir Pietų Karolinas, Džordžija ir kai kurias kitas nusiaubė uraganas Helene, atnešęs labai stiprų vėją ir liūtis. Keli šimtai žmonių žuvo, daug sugriautų ar apgadintų pastatų, kelių, nutrauktų elektros linijų. Po mažiau nei 2 savaičių beveik tas pačias vietovės pasiekė Miltonas. Iš pradžių buvo prognozuojama, kad jis bus dar stipresnis. Nors pasiekęs Amerikos krantus Miltonas susilpnėjo, vis tiek padarė daug žalos gyventojams. Pietrytinės Amerikos valstijos gerai žino, kas yra iš Atlanto vandenyno atslenkantys uraganai, nes su jais susiduria kasmet per uraganų sezoną, kuris tęsiasi maždaug nuo birželio iki lapkričio pabaigos. Vidutiniškai per jį kyla 14 audrų ir uraganų, kurie visi gauna vardus. Mokslininkai sako, kad stipresnius uraganus lemia šiltėjantis klimatas ir vandenynai. Vilniaus valdžia pradėjo kovą su neteisėtais grafičiais ant miesto sienų. Jiems uždažyti miestą skiria daugiau pinigų, įrenginėja naujų kamerų, daugiau dėmesio tam skiria ir policija. Vilniuje nebeliko ir legalių sienų, kur piešti grafičius buvo galima be leidimo. Pasak Vilniaus savivaldybės, tokios sienos nepasiteisino. Be leidimo apipaišytų pastatų mieste nesumažėjo. Kai kurie tokį sprendimą kritikuoja, sakydami, kad grafičiai jau seniai yra miesto kultūros dalis ir jei nelieka vietų, kur tai galima daryti legaliai, grafitininkai piešti nesustos. Vilniaus valdžia primena, kad grafitininkai gali kreiptis į savivaldybę dėl leidimo piešti, bet turi parodyti, ką ketina piešti ir namo, kur nori tai daryti, savininko leidimą. Taip pat galima dalyvauti programoje Kuriu Vilnių, kuri remia gatvės menininkus. Lieti, sustokit, lieti. Robotai išbando vis daugiau įvairių žmogaus darbų. Vokietijos miesto Dresdeno simfoninis orkestras, švęsdamas savo gimtadienį, pristatė ypatingą premjerą. Orkestrui specialiai parašytą kūrinį dirigavo robotas. Ir dar 3 rankomis. Orkestro meno vadovas sako, kad dirigentą pakeisti į robotą neketina,
ir kad kai kur robotas niekada neatstos gyvo žmogaus. Wir wollen keinen Dirigenten ersetzen. Ich glaube nämlich daran, dass ein Mensch Tikiu, kad žmogus visada gali geriau per repeticijas, taip pat dirbdamas su veido išraiškomis. Jei pavyzdžiui grotumėte Beethoveną, robotui diriguoti būtų beprasmiška, bet jei tai kūrinys, kur instrumentai groja skirtingų greičių, ritmu, tada jis gali būti naudingas. in verschiedenen Geschwindigkeiten spielt, in verschiedenen Taktarten, dann macht es Sinn. Žinių tiek. Laikas svarbienai. Karas labai nemalonus dalykas. Ir nors žmonės kariavo beveik visą savo istoriją, turime ieškoti būdų, kaip to išvengti. Deja, praeitų metų spalio 7 dieną Gazos ruože veikiantis ginkluotas judėjimas Hamas surengė išpuolį prieš Izraelį. Tada žuvo virš 1000 Izraelio gyventojų. Kai kurie buvo paimti įkaitais, o regione ir vėl kilo karas. Turbūt ne kartą kažką girdėjote apie tai per žinias arba iš savo tėvų, tačiau šio artimųjų rytų regiono istorija tokia paini, kad kartais ir suaugusiems sunku suprasti, kasgi ten darosi. Šiandien mūsų laukia sunki, tačiau labai svarbiena, kurioje įsiaiškinsime, ką apie tai jau žinome, bei pasistengsime jums atsakyti į klausimus. Tai kas ir kodėl ten vyksta ir ar galime to išvengti? Šiandien mūsų studijoje svečiuojasi Vytauto didžiojo universiteto profesorius Egdūnas. Malonu. Gerą dieną. Kas yra Izraelis ir Palestina? Jeigu kalbame apie Izraelį, tai kalbame apie valstybę, kuri turi sienas, piliečius, valiutą, kariuomenę. Jei kalbame apie Palestiną, dažniausiai kalbame apie istorinį arealą, apie teritoriją, kuri apima ir dabartinės Izraelio valstybės teritoriją ir keletą kitų teritorijų, kurios yra dažniausiai žemėlapiuose įvardintos kaip okupuotos. Ir tai yra konkrečiai Izraelio, būtent Izraelio valstybės okupuotos teritorijos. Tai kitaip tariant, tai nėra lygiaverčiai dydžiai, kad Izraelis ir Palestina du vienetai. Ne, aš vis dėlto sakyčiau, kad Palestina yra istoriškai didelė teritorija, kurioje dabar yra Izraelis ir kitos teritorijos, kuriuose žmonės neturi savo valstybės, bet siekia valstybingumo, kuris galbūt galėtų vainikuotis būtent Palestinos valstybė. Sveiki! Šiandien studijoje esame su Vėju, Liepa, Jokūbu ir Rimantė. Ar apie Izraelio ir Palestinos konfliktą kalbama jūsų artimoje aplinkoje? Tai šeimoje tikrai kalbam apie tai, diskutuojam, tarp draugų nelabai. Mano šeimoje mes visiškai apie tai nekalbam, taip pat kaip ir su draugais ar mokykloje. O pavyzdžiui, socialinėse medijose, kaip TikTok'e ar Instagram'e, esat kažką matę apie Izraelio ir Palestinos konfliktą? Taip, esu matęs per YouTube, kai rodo visokius tokius video žiaurius. O kai matai YouTube'ai tuos vaizdus, kaip tu jautiesi, ten informatyvu ar kaip tik tave gąsdina, pavyzdžiui? Nei tas, man tiesiog tai normalu matyti, nes kai jau Ukraina ilgai kariauja su Rusija, tai man čia įprasta matyti. Dabar pažymėkime maždaug, kur vyksta tas konfliktas, kurioje vietoje šiame žemėlapyje. Ką žinote apie šį konfliktą? Aš kiek žinau, kad Hamas ir Izraelis nepasidalina Gazos ruožu. kiek pagal kokią informaciją girdėjau, kad Hamas grupuotė paleido virš 500 raketų į Izraelį. Izraelis paskelbė pačią prašiausią situaciją ir jie nusprendė, kad tai yra karas, jos provokuoja ir jie taip pat paleido raketas atsakui. Ir tai prasidėjo vienas iš antro ar trečio didžiausių karų pasaulyje. Liepos minėtas Gazos ruožas tai labai nedidelė teritorija prie Viduržemio jūros. Vos Vilniaus dydžio, tačiau joje gyvena net per 2 milijonus žmonių. Tai viena iš 2 okupuotų teritorijų, kurios galėtų tapti pagrindu Palestinos valstybei. Kita vadinama Vakarų krantu. Vakarų krante yra įsikūrusi Palestinos vyriausybė, o Gazos ruože jai priešiška grupuotė Hamas. Vienas Hamas tikslų buvo priešintis Izraelio okupacijai.
Tačiau būdai, kuriais ji tai darė, buvo brutalūs. Todėl dabar Hamas daugelįje pasaulio valstybių yra laikoma teroristinė organizacija. Na, o dabar ir vėl perduodame žodį profesoriui. Tai kas vyksta dabar šiame regione ir kodėl abi pusės konfliktuoja? Na, tai yra istorinis konfliktas, kuriam turbūt jau galima sakyti yra daugiau nei 100 metų. Prasidėjo jisai, aš sakyčiau, netgi pirmojo pasaulinio karo metu, kai buvo nuspręsta, jog Europoje gyvenantis žydai, kurie nieko bendro neturėjo su Palestina kaip teritorija, vis dėlto galėtų keltis ir kurtis joje, kur, tai yra toje teritorijoje, Palestinoje, gyveno įvairios etninės grupės, arabai ir žydai, armėnai, graikai. Ir tada prasidėjo trintis, kurios palaipsniui išaugo į ginkluotus susirėmimus, kurie vėliau tapo, iš tikrųjų, plataus masto, o kai susikūrė žydų valstybė, jau mes tada kalbame iš ties apie tą tokį daugiau nei 50 metų dabar besitęsiantį konfliktą, kurį yra įtraukta ne tik tie vadinamieji, sakykime, palestiniečiai, bet ir kitų kaimininių valstybių, arabų valstybių žmonės, Libano, Jordanijos, Sirijos ir netgi, turbūt galima sakyti, Egipto. Kaip jaučiatės, kai kalbame apie tolimus karus? Labai baisiai ir aš bijau, kad tas karas gali atkeliauti ir pas mus. Nežinau, kam patinka karai, bet man tai iš vis blogai jaučiasi, kada vyksta karas. Liūdna, kad žmonės niekaip nesuranda taikos ir norisi pyktis visą laiką. Man nerūpi, ar vyksta, ar ten toli nuo Lietuvos, ar arti. Blogiausia yra tas, kad žmonės miršta. Tai visgi ar yra vilties, kad šiame regione bus taika? Matyt, kalbant apie viltį, apie tikėjimą, tai jį reikia turėti, bet jeigu bandome žiūrėti, kas yra daroma dabar, tai turbūt reikia sakyti, kad ne tas momentas dabar yra, nes mes matome išties to konflikto paaštrėjimą, jo brutalumą, su daugybė praradimų, su daugybė sugriovimų ir įsivaizduoti, kad abi pusės, kurios yra taip įsiskaudinusios ir tiek daug netekčių dabar yra patyrusios per pastaruosius tiesiog 1 metus, kad jos sutiktų eiti į kažkokias didelės nuolaidas tam, kad tas konfliktas būtų ne šiaip pristabdytas, bet visiškai išspręstas. Mes turime suprasti, kad tas konfliktas nors ir atrodo, kad lokalus, bet jis iš tikrųjų yra globalus. Ir Jungtinių valstijų prezidento dalyvavimas šito konflikto sprendime yra labai svarbus. Atrodytų, Jungtinės valstijos, kur jos yra visiškai už vandenyno, prie ko čia jos, ką joms čia, kuo tai yra svarbu, kažkoks mažas žemės gabalėlis, bet istoriškai taip jau susiklosti, kad Jungtinės valstijos yra labai svarbus veikėjas. Tie gerieji ženklai galėtų pasirodyti jau net nuo kitų metų, kai bus, dabar aš net pasakysiu, nauja prezidentė. Ačiū šios svarbienos dalyviams. Kalbėti apie tai iš tiesų nelengva. Konfliktas įvairiose valstybėse, tame tarpe ir Lietuvoje, sulaukia daugybės skirtingų reakcijų. Vieni žmonės palaiko Palestiną, kiti Izraelį. Vyksta įvairūs protestai ir akcijos, o socialiniuose tinkluose netrūksta pasisakymų. Tuo domėtis svarbu, tačiau primename, atkreipti dėmesį, ar informacija pas jūs atkeliauja iš patikimų šaltinių. Na ką, svarbienos tiek. Round 1, fight! SR Melas. Matei? Mačiau. Šitą matei? Mačiau. Kiekvieną dieną matau labai daug piktų, neigiamų, netgi pašaipių komentarų internete. Tai galima pavadinti internetinėmis patyčiomis. Einu į vaikų liniją. Viena iš didžiausių jų vykdomų veiklų yra kampanija Be patyčių. Koordinatorė Eglė man ir jums papasakos, kasgi yra tos patyčios, kuo internetinės patyčios skiriasi nuo patyčių realybėje. Ir kaip elgtis su jomis susidūrus. Eime! Kas yra patyčios ir kaip jas atpažinti? Patyčios, toks sunkus klausimas. Jeigu vakar susipykau su kažkuo, ten kažkas mane apkeikė, tai dar negaliu nuspręsti, ar tai patyčios. Jeigu jau nuolatos kažkas vyksta, arba nuo 1 klasės, arba ir vėl, tai va tokie, jau, jeigu yra šitie apibūdinimai, tada jau panašu į patyčias. Kitas dalykas, o ko siekia? Tai patyčių tikslas yra įskaudinti, pažeminti, sugadinti nuotaiką. Patyčios visada yra sąmoningos. Specialiai kažkas, kai konkretų žmogų nusitaiko. Tai kaip atskirti, ar aš patiriu patyčias, ar
paprastą konfliktą su draugu? Atskirti patyčias nuo konflikto man labiausiai padeda klausimas, ar galiu iš to išeiti. Jeigu aš kur nors ten klasės čiate su kuo nors susipykau, pasakiau bjauriai, ant manęs pasakė bjauriai, tas užsitęsė, mes perėjom į privatų čiatą ir, žodžiu, ir ten pusę dienos kapojamės. Jeigu aš galiu pasakyti stop, išeit, padėti telefoną, kažką kitą veikti ir situacija baigėsi, tada gal ko gero dar nevadinam to patyčiom. Jeigu kad ir ką aš daryčiau, kad nustoju, vėl prasideda, ateinu į mokyklą, vėl prasideda, tokiu atveju jau panašu, kad turim reikalą su patyčiom. Aš pati negaliu iš tos situacijos išeiti. Ar kada nors susidūrei su internetinėmis patyčiomis? Ne, nebuvau, bet mano draugai buvo susidūrę su internetinėmis patyčiomis. Nesu, bet mano klasiokė, man atrodo, yra susidūrus žaidime. Nesu, bet esu girdėjęs istorijų, kaip kiti yra patyrę internetinės patyčias. Kaip manai, kodėl žmonės šaiposi? Tai vienas variantas yra todėl, kad iš jų šaiposi, o kitas variantas, kad žmonės patys savęs nemyli ir jie nori pasijaus geriau, kai pasityčioja iš kito. Todėl, kad jie pavydi kitiems ir patys yra liūdni. Kaip atskirti internetinės patyčias? Vadina blogais vardais, sako, kad kažkas ne taip, kažkas negerai apie tą dalyką. Dažniausiai matau tai, kai žiūriu kokią dainą ir aš pažiūriu komentarus ir ten būna parašyta šita daina blogiausia. Arba kai apie kažką sklinda gandai, kad garsus žmogus yra toks ir toks, arba jis padarė tą ir tą. Nueini į komentarus, įsijungi juos ir gali pamatyti, pavyzdžiui, kai sako, nepatinka tavo video, tu durnas ir taip toliau. Kuo internetinės patyčios skiriasi nuo realaus gyvenimo patyčių? Visos patyčios yra realios, ar jos vyksta virtualioj realybėje, ar jos vyksta fizinėje realybėje, visos yra realios ir nemažiau skaudžios. Tik tai gal, kalbant apie internetinės patyčias, svarbu, kad jos gali plisti daug greičiau, daug daugiau žmonių pasiekti ir gali jas sunkiau būti sustabdyti. Ką daryti, jeigu iš manęs arba iš mano draugo tyčiojamasi internete? Tai pirmiausia, išsisaugoti įrodymus. Jų gali prireikti toliau. Pasidaryti ekrano nuotrauką labai praverčia. Tada kiekviena vieta internete turi galimybę pranešti apie kažką, ką pamačiau. Jeigu pamačiau patyčias, ar apie mane, ar ne apie mane, paspaudžiu mygtuką report. Kita vieta, kur galima pranešti, švarus internetas LT. Labai verta taip pat pasikalbėti su kuo nors. Pavyzdžiui, pasikalbėti su suaugusiais, kuriais pasitiki, kurie žinai, kad galėtų suprasti ir padėti. O pavyzdžiui, ar yra būdų, kaip save apsaugoti nuo patyčių internete? Žiūrėti, kokią informaciją apie save keliu į socialinius tinklus. Labai gerai yra nedėti daug geros kokybės nuotraukų, nes jas kažkas gali pasimti ir jomis pasinaudoti. Tikrai svarbu peržiūrėti, ar tai, ką skelbiau pernai ar užpernai, ar tai, ką skelbia, nežinau, mano tėvai, pavyzdžiui, savo paskyrose, ar aš vis dar noriu, kad pasaulis tai matytų. Niekas nėra apsaugotas nuo patyčių internete. Štai keletas įžymybių susidūrusių su internetinėmis patyčiomis ir viešai pasidalinusių savo patirtimi. Selena Gomez. Selena yra viena daugiausiai sekėjų turinčių žvaigždžių, tad nenuostabu, jog su neigiamais komentarais ji susiduria kasdien. Selena keletą kartų netgi yra atsitraukusi nuo socialinių medijų, kad atgautų emocinę stiprybę. Billie Eilish. Billie pasakoja, jog dažniausiai susilaukia patyčių dėl savo sudėjimo bei aprangos pasirinkimų. Ji pabrėžė, jog svarbiausia išlikti savimi ir nepasiduoti kitų žmonių spaudimui. Shawn Mendes. Shawonas ne viename interviu dalinosi, jog pikti ir neigiami komentarai apie jo išvaizdą nekartą buvo jo nerimo priežastis. Ar tai patyčios ar ne? Jei kažkas paskleidžia apie tave nemalonų gandą internete, vieną kartą, bet netęsia to toliau. Jeigu netęsia, tai gal dar nėra patyčios. Žiūrėsim, kas toliau bus. Jei draugai išmeta kažką iš draugų grupės susirašinėjimo ir ignoruoja ją kelias dienas. Taip. Jei žmogus nuolat laido juokelius apie kieno nors išvaizdą viešame forume, bet sako, kad tai tik pokštas.
Jeigu nejuokinga, tai ne pokštas. Tai jeigu tu arba tavo draugas susiduria su internetinėmis patyčiomis, nebijok pasikalbėti su suaugusiais, kuriais pasitikė. Arba, kaip minėjo pašnekovė, tiesiog svetainėje paspausti mygtuką report. Svarbiausia netylėti, pamačius netinkamą elgesį. Spalio 15-ąją buvo minima pasaulinė baltosios lazdelės diena. Na, ši diena skirta atkreipti dėmesį į regėjimo negalią turinčių žmonių problemas. O baltoji lazdelė yra jos simbolis. Aš esu gatvėje matęs žmonių su tokia lazdele. Tiesa, šiandien ne tik apie lazdelę, o apie golbolą. Golbolas? Taip, dar kitaip vadinamas aklųjų rieduliu. Tai sportas specialiai sukurtas regėjimo negalią turintiems žmonėms. Ar žinojai, kad lietuviai tapę netgi golbolo paralimpiniais čempionais? Ne, nežinojau. Mantai, kaip tavo gyvenime atsirado golbolas? Ir išvis, kaip pradėjai sportininko kelią? Kuomet aš buvau berods 7 ar 8, mane geografijos mokytojas, kuris buvo kartu ir mokyklos komandos golbolo treneris, pakvietė pabandyti pažaisti. Ir taip metai po metų tapau profesionalu. Tai tu netgi 2016 metais tapai paralimpiniu čempionu, ar aš neklystu? 2016 metais taip, aš vykau kartu su komanda į paralimpinės žaidynės, tai buvo mano pirmosios paralimpinės žaidynės ir mes iš jų taip grįžom su aukso medaliais. Tai golbolo kamulio ridenimas yra panašus į boulingo kamulio ridenimą, tik čia pirštų nėra kur sukišti, nes skylutės per mažos. Padarai vieną kitą žingsnelį, arba gali net iš vieno žingsnio ir kamulį atmojęs parideni. Komandos pavadinimas Antakalnio bolai. Ar gerai? Nieko nematau. Atmušiau! Įvartis! Žiūrėk, kur kamuolys. Okei. Ką tau, Mantui, reiškia turėti negalią? Tai yra iššūkis, kur aš turiu tą negalę galbūt netgi kartais įveikti tam, kad gyvenčiau įprastą gyvenimą. Ar tai yra sunku? Ar jau kasdienybėje šiek tiek jau supranti, kad kažkas palengvėja, vis tiek pripranti prie to, ar vis dar kyla kažkokie tokie kirbantys negatyvai kažkokie? Negatyvai gali kilti ir žmogui, kuris neturi negalios. Taip, tiesa. Iš charakterio, iš galbūt laikotarpio. Visgi ruduo, žiema, kai yra mažai saulės, tai mes galbūt kai kurie būnam liūdnesni, bet svarbiausia turėti mylimą veiklą, mylimą darbą. Man šitoje vietoje gyvenime pasisekė ir aš tuomet neturiu laiko negatyviems kažkokiems tai potyriams ar negatyvioms mintims. Kokiu tikslu vedate šias edukacijas ir kodėl jos yra svarbios? Mes esame Lietuvos golbolo teisėjų asociacija patys, aš pati esu sužavėta šitą sporto šaką, nes jinai yra vienintelė paralimpinė sporto šaka sukurta būtent žmonėms su regėjimo negalia, o ne pritaikyta iš sveikų sporto. Vaikams tai parodo, kaip pasikeičia gyvenimas, kai mes taiga užsidengiam akis, nes mes labai remiamės vaizdu. Tai iš tikrųjų praplečia jų supratimą, tokį brandumą ugdo, aš tikiu, jie labiau integruojasi tą visuomenę tokiu būdu, jam taip pat geriau suprasti kitus žmonės, taip, kurie mažiau mato. O baisu vaikščio taip? Čiut baisu, kad tiesiog aš nepajausiu. Labai keista. Kur aš esu? Jo, taip. Ar baisu taip vaikščioti? Truputį. Jo, nes galiu sumušti. Kokios dar sporto šakos ar žaidimai yra populiarūs tarp vaikų, kurie turi regėjimo negalią? Tai yra bėgimas, lengvoji atletika Lietuvoje, jeigu plaukimas labai populiarus, dziudo, kaip tik dziudo paralimpinę bronzą iškovojom šiais metais. Golbolas kaip komandinė, vienintelė komandinė, dar pasaulyje yra aklųjų futbolas, bet Lietuvoje mes jo neturime.
Šaškės šachmatai taip pat yra populiarūs Lietuvoje, turim labai stiprių, bet aš ką tik teisėjavau užsienyje golbolo, jie man pradėjo užsieniečiai vardinti lietuvių garsus tuos sportininkus. Tai iš tikrųjų tai gali atrodyti labai nišinės sporto šakos, mažytės aklųjų sportas, bet aš garantuoju, kad taip garsina Lietuvą visame pasaulyje, tikrai mes galim tuo didžiuotis. Ką? Kur? Pagal balsą išgirdau. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir kaip visada, lauksim jūsų idėjų adresu čia dabar @lrt.lt. Ir sekite mus LRT Vaikai YouTube kanale.